Weg durch. Bet ir čia nežinau. Nu, daug šalčiau yra nu, visur, negu įprastai. Bet dažnai ten tik prieš porą savaičių ten sniegas vis nekaip žadėjo, tik ką čia žiūrėjau. Na, taip, kulėlė. Aš žinau, jis mama nebūtų iš kelių. Sako, matas, jis atšilo, aš tarionį. Sako, pas jis tik atšilo, kad jis atšilo.